Sveiki, vakar Kazimieras Juraitis skaitė savo bylos medžiagą. Jūs turbūt žinot, Kazimieras Juraitis yra kaltinamas įtariamas tuo, kad norėjo padėti Baltarusijai kovoje prieš Lietuvą. Pati formuluoti, pati savaime jau yra įrodymas, kad Lietuva nėra demokratinė valstybė, kad Lietuva neturi nieko bendro su žmogaus teisėmis, su demokratija. Tai yra tokia propaganda, kad priimtų į Europos Sąjungą ir galima būtų dalintis Europos Sąjungos pinigus. Tik tai tam reikėjo įstoti į Europos Sąjungą, bet tikrai ne tam, kad Lietuvoje būtų kuriama demokratinė visuomenė, teisės viršenybė, žmogaus teisės gerbiamos ir taip toliau. Taigi Kazimieras vakar paskaitė pokalbių išklotinę, reiškia švenčioninės pokalbiai buvo įrašinėjami Lietuvos, reiškia, mentų. Ir ten yra toksai pokalbis, kur švenčioninė sako, kad jinai žino, kad jos pokalbius, telefoninius pokalbius įrašinėja Lietuvos VSD ir policija. Na ir atrodytų, kad kaip visada Lietuvos policija nusišnekėjo, parašė kažkokią nesąmonę ir taip toliau. Ir taip iš tikrųjų yra, tai yra nusišnekėjimas, va tokius va dalykus kelti baudžiamąją bylą, formuluot, reiškia, kaltinimų žmogui tuo pagrindu, kad jis telefonu pasakė kažkam, kad jis žino, kad jo pokalbius įrašinėja policija. Tai būtų visiškai nesąmonė, bet nu, aš prisimenu Rolando Pakso patirtį. Rolando Pakso patirtį. Taigi vienas iš trijų kaltinimų Rolandui Paksui, vienas iš trijų Rolando Pakso nusikaltimų anot Lietuvos konstitucinio teismo, tai ir buvo valstybinės paslapties atskleidimas Borisovui, leidžiant jam suprasti, kad jo Borisovo pokalbių klausomosi, kad Valstybės saugumo departamentas, kad Lietuvos policija įrašinėja Borisovo pokalbius. O kaip tai įvyko? Borisovas pokalbė su vienu iš savo ten draugų pasakė kažkur, kad aš žinau, kad mano pokalbių klausomasi. Ir tada Lietuvos konstitucinis teismas sako, o iš kur Borisovas galėjo žinot, kad jo pokalbių klausomasi, ir duoda iš karto atsakymą, kad vienintelis šaltinis, iš kurio Borisovas galėjo žinot, kad jo pokalbių klausomasi, yra Rolandas Paksas. Vadinasi, Rolandas Paksas leido jam suprasti, kad jo pokalbių klausomasi, ir tokiu būdu Rolandas Paksas atskleidė valstybės paslaptį, Rolandas Paksas pažeidė konstituciją ir savo konstitucinę priesaiką lietuvių tautai. Pizdėt. Ir Borisovas visoj šitoj byloj sakė, kad jis pats suprato, kad jo pokalbių klausomasi dėl to, kad jis yra protingas žmogus. Jis sako, kad jis suprato, kad jo pokalbių klausomasi dėl to, kad va, kokia jo veikla yra, dėl to, kad su kuo jis bendrauja, ir sako, kad greičiausia taip pat. Vat iš to jis suprato. O konstitucinis teismas, o Paksas sako, kad jis nieko nesakė. Paksas sako, niekada nebendravo apie šitą klausimą. Bet konstitucinis teismas vis tiek išvertė, kad tik tai iš Pakso Borisovas galėjo sužinot, kad jo pokalbių klausomas. Tai dabar, kai švenčioninė sako telefonu, aš žinau, kad mano pokalbių klausomasi, tai be abejo, suprantat, tai yra pavojinga. Tai yra pavojinga dėl to, kad tik tai debilai dirba lietuvių valstybės tarnyboje. Kai žmogus nori tapti valstybės tarnautoju Lietuvoje, jam duoda atlikti dalbojobizmo, debilizmo testą. Ir tas, kas pagal tą testą išeina didžiausias debilas, būtent tą paima dirbti lietuvių valstybės tarnyboje. Kitų žmonių į valstybės tarnybą Lietuvoje nepriima. Jiem siūlo emigruoti. Ir aš jiem siūlau emigruoti. Emigruokit visi, tai yra labai bloga valstybė, labai turna valstybė, neturinti intelektualų kultūros, neturinti teisinės kultūros, neturinti žmogaus teisių kultūros. Reikia emigruoti. Man labai gaila, kad Kazimieras Juraitis per daug prisirišęs prie Lietuvos. Tai yra gyvenimo jo tragedija. Aš manau, kad jam reikėjo jau seniai išvažiuoti iš Lietuvos. Nachui ji reikalinga. Niekam ji nereikalinga, šita Lietuva. Va, šitie palestiniečiai tegul ten važiuoja gyventi. Aš, pavyzdžiui, niekada negyvenčiau Lietuvoje. Tegul mano vietą užima palestiniečiai.
prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp.